pirma, reikia pasveikinti Jonavą, išsivežus iš mūsų pergalę. Tikrai manau, kad teisingai buvom nusiteikę ir gerai įėjome rungtynės. Pirmi du keliniai gynyboje buvo klaidų, bet dar šito tarpsnio jos yra pateisinamos. Bet kas vyko trečią kelinį, man dar sunku paaiškinti, nes išėjom, nežinau, efekto būsinoje kažkokioje po pirmų dviejų klaidų. Neatsirado lyderio, kuris nuramintų komandą, tai Mautas nepadėjo. Ir realiai rungtynės pralošėm per 10 minučių. Aišku, ketvirtas kelinys vėl gvėjomės, buvom ten, kur norim, sugrįžom į rungtynės, bet galas vis dėlto ramesni nervai, manau, nulėmė, kad Prienai šiandien laimėjo. Taunsas rezultatyviausia šiandien buvo komandoje, ar jau radot tą žmogų, kurį norėtumėt matyti, kuris gali kurti atakas, žaisti kombo to gynėjo? Nu, mums reikia pagrindinio pirmo numerio. Vis tiek Taunsas jisai nėra, jisai yra šiek tiek pirmas numeris, bet mums reikia kurėjo, reikia pagrindinio, kuris vat, trečiam kelinį nuramintų ir eitume į derinius taip, kaip mes norim. Kol kas negaliu jums sakyti nieko. Kol kas pradžia yra 0-5. Kokias didžiausias tas problemas matot žaidžiant Lietuvos krepšinio lygoje? Aš manau, kad kol kas nepilna sudėtis. Nu, trūksta tų pagrindinių dviejų žaidėjų, kurie mūsų turėtų šiek tiek ir duoti ir pailsėti kitiems žaidėjams ir temti mūsų į priekį. Nes kartais iš pagrindinių žaidėjų 2 nesužaidžia 3. Vis dėlto, nu, kai nesužaidžia 3 kelinį visi žaidėjai ir nuo suolo, tai tada tu gali būti, kas nori. Kaip manot, kiek tos paieškos gali užsitęsti? Sunku pasakyti. Toks metas dabar pasiūlymų gaunam, tikrai, bet norisit, kad atvažiuotų žmogus, kuris padėtų, kuris tikrai padėtų ir temtų komandą. Nu ką, sunkios rungtynės, kaip matot, buvo. Mes labai vyrus nuteikinėjau šitom rungtynėm, nesakiau, jos mums tikrai yra svarbios. Ta prasme, ne tai, kad ir turnyrinės lentelės aspektų, kad mes ten pasiliekam aukščiau, bet iš vis tos pergalės, aš manau, šiemet bus labai sunkiai renkamos. Parodė pradžia čempionato, ant kiek komandos gali namie laimėti ir išvykoje netikėtai pralaimėti. Ta prasme, namie pralaimėti. Kai vakar buvo tas pats Juventusas ir Rytas namie, tai tikrai labai daug netikėtų tokių rezultatų. Ir tik tai galiu pasakyti, kad truputį mane glumina tas, kai pas mumi pagrindė visą naštą laiko kokie 5 žaidėjai, 5-6. Niekaip negaunu tų padėjimų, kur, pavyzdžiui, labai buvau, kaip sakant, pozityviai apie Lachlaną. Kažkaip tai, nežinau, iškrenta iš to viso mūsų konteksto. Kas liečia Ramanauską su Koziu, aš manau, šiai minutėje jie duoda tiek, kiek gali. Vienas rungtynės daugiau, kitas mažiau, aš pažiūrėjau čia 11:30, apie 10 minučių, tai aš manau, jaunimai taip, tai sakau, galvoju, kad vis dėlto yra daug tiem 5 žaidėjam to laiko. Bet visumoje tai apie varžybas galiu pasakyti, pradedam mes visą laiką kažkaip tai labai įdomiai. Susitarėm, kad pradžioj padaryt baudų, kad neužatokuotų ir mes kol įsivažiuojam į tą, kaip sakant, į tą žaidimą, mums reikia paskui daug atlošinėti ir antrą pusę šiandien ir sakau, vyrai, aš su jais, kaip sakant, keičiausi užtvaruose, sakiau, kas padeda viską, sakau, vyrai, jūs turite tą daryti, ne aš, ne treneris turi visą kėlinį rėkti. Bet visų pergalė yra tikrai nuostabi, galvoju, nes išvyko vis dėlto Pasvalys, mes žinojom, kad jie čia visą laiką yra sunku žaisti, o jie dabar be pergalių yra, tai jiem tikrai ta pergalė pirma, aš manau, buvo labai reikalinga. Aišku, jiem irgi čia traumos, viskas, nauji žaidėjai, čia sunkus, labai sunki ta pradžia visom komandom, nu daugeliui, kurie nespėjo susikomplektuoti. Mums kažkiek, gali nusispjauti irgi, mes vėlai susikomplektavom, bet yra patyrę žaidėjai kažkaip, nu, truputį geriau. O kitos komandos, kur nespėjo susikomplektuoti, truputį vėliau susikomplektavo, jom yra sunkiau. Tai va, noriu savo žaidėjus, kaip sakant, pasveikinti su pergale tikrai. Pergalė yra, manau, gera, tik nereikia atsipalaiduoti, nes žaidžiam kitą pirmadienį su Kėdainiais namie. Namie dar su Kėdainiais žaisim ir taurę, tai per savaitę žaisim 3 rungtynės, galima sakyti. Tai tikrai
nėra lengva, nes kai trys rungtynės per savaitę, o net Eurolygos komandų, sakytų Žalgiris, kad tai yra sunku. Nu, bandysim kažką tai daryti, jaunimui daugiau duoti, žiūrėsim. Pirmoji pusė turėjo ir minus 12, trečią kėlinį laimėjot 14 taškų. Ką per pertrauką sakėte? Aš buvo... Ne, nu, mes esmė nieko čia nepakeisi, kažką truputį gynybą pakeitėm trečią kėlinį. Tai tikrai truputį pasijauti, gal jie netikėjo. O taip ką, manau, kad pradžią pradėjom labai individualiai žaisti. Matėt, kokie išėjimai vienas prieš vieną krepšį, metimai tokie nu, nelogiški. Nu, tai užtat ir yra, kai tu matai, kad žaidėjai nepriima tų teisingų sprendimų, tu turi šutinę su jais rėkt, kaip sakant, stok, nereikia, matai. Nu, bet jūs sakau, nu, kaip sakant, taip bandau šį sezoną žaidėjų nekritikuoti, pergalės, taip čia tik pagirti reikia viskas. Ar pats savo komandų žaidimą labiau matot per perimetrą, vis tiek Lekomtas ten yra? Taip, išieškus. Perimetras. Perimetras, turim tokių pasidarę, kaip sakant, nuo savų darbų namų, kad ten yra užlauž, bet kas yra, mūsų penkti numeriai, grinai perimetro yra žaidėjai ir šitas ir Palacio, ir Tomasas Kalilas, jie yra, nu, matom, netgi pagal tuos kaip tą irgi atkovotus kamuolius ten, 5-3 būna pastoviai, daugiau mes žaidžiam perimetrį. Gynybui daugiau tų kamuolių, nes polime stengiamės spręsti tos dalykus, tokius vidutinius metimus daryti, va tokius. Nu, tai, nu ką, kitom komandom irgi nėra tai lengva, nes jie turi įsiplėsti ir mūsų didelius žiūrėti, tai atsiranda kažkaip daugiau tos erdvės mažesniems žmonėms. Apie tos atsarginius kalbant, šiandien 11 taškų tik surinko, nežaidė Dubinskis, ar jo nematot jau, kad komandai gali įsitvirtinti, kaip esat minėjęs? Matot, Dubinskis vėl, jeigu tu leidai pirmoji pozicija, vėl, turi iš Ramanausko atimt, nu, labai sunku. Jeigu išleidai pirmoji, antroji pozicijoje su Lekonte, jie mažai labai sudėtis, nu, tai sunku. Sunku man tie dalykai, kaip sakant, tikrai, nežinau, kaip čia kas spręsim, žiūrėsim. Tikrai geras vyrukas man jau ir dirbo labai gerai, ir treniruojasi viskas, bet nu, šiai minutėjai, sakau, mums gal reikalingas truputį toks agresyvesnis žmogus, kad ir didesnis gynyboj, kad daugiau sužaistų nepuolime. Bet jau grįžot, galima sakyti, 100% į Lietuvos krepšinio lygą, ne tik pergalėm, bet ir techninė pražanga šiandien buvo. Nu, reikia atsižymėti, negi jūs galvojat, kad aš čia... Be techninių bus. Dalyvaujat lažybose, ištemsi tik... Taigi naujų metų, tai čia. Da, tik vieną turiu, nesiskaito tos taurės. Mes iš Alkailo tik tai susiginčinę. Dalyvavot ne tik lažybose, bet ir... Aš visur dalyvauju, jei pastebėjau. Vakar paaiškėjo, tai kiek dėmesio sulaukėt šiandien iš komandos? Daug, labai daug. Ir ką sako komandos? Ai, nu vieni palasdavoja, kiti visko. Na, tai kad aš nelabai kreipiu dėmesį. Aš prižadėjau tam sudalyvau projektą, jame sudalyvavau. Pirmą kartą išėjimas buvo labai sunku, sakau, kelieniai drebėjau, galvojau, kaip čia atrodo. O po to, da būčiau dar kokią dainą suvarės be problemų. Šiaip dainuo turbūt nesvetimas už dainas. Ne, tai kur čia svetimo. Ir už stalo visur dainos lėjasi. Ir pergalės dainas.